Be abejonės, norėdami, kad grindys kuo ilgiau išliktų gražios ir tviskėtų naujumu, turime jas tinkamai prižiūrėti. Kasmet vis daugėja technologijų gelbstinčių mus kasdien, tad apie naujoves prašome papasakoti žinovės. Ką būtina žinoti, kad nepigi investicija džiugintų ilgus metus? Taigi, naujai įrengti namai, dar tokių naujumų kvapas dar yra. Ir pirmiausia, pavyzdžiui, man įėjus į namus, naujus namus krenta į akis grindys. O jums? Iš tikrųjų taip, nes namai prasideda nuo grindų, ar ne? Viskas paskui statosi ant jų, spintos. Visa kita susimodeliuoja eigoje. Bet pirmiausia, pagrindinis momentas yra grindų įrengimas. Taip. Kas svarbu šio laikiniam žmogui? Šio laikiniam žmogui, kuris daug lėkia, skuba, daro, dirba, aš manau, yra svarbiausia patogumas, greitis tvarkymuisi ar neskiriamas ir laikas. Norisi kuo greičiau susitvarkyti, kuo mažiau pastangų dėti tvarkantis namus ar valant grindis ir tą laiką skirti poilsiui, sportui, buvimui su šeima ar kažkokiom kitom veiklom. Kaip prižiūrimos, pavyzdžiui, skirtingos dangos, nes grindys jos gali būti, ar ne, gali būti vinilas, gali būti parketlentis, tos pačios plytelės gali būti. Yra rekomenduojama visada atsižvelgti į gamintojo specifikacijas. Žinom turbūt iš teorijos, kad na, medinės grindys, laminatas, parketas, jie yra labiau jautrios dangos ir na, labiau galbūt jautru skyščiams, kažkokiems pažeidimams, įbrėžimams. Vinilas tuo tarpu yra atsparesnis tiek drėgmei, tiek įbrėžimam, prižiūrėti šiek tiek lengviau. Tai na, visada rekomenduojama pasidomėti būtent, kokias grindys dedatės ir kaip jas prižiūrėti. Vienas iš mūsų įsirenginėdamas namus norime, kad tie namai būtų praktiški ir kad be jos būtų paprasta prižiūrėti, tvarkytis. Taip, pritariu. Ir iš tikrųjų dabar labai populiaru yra rinktis įrenginius 2 viename, 3 viename, kad kuo daugiau funkcijų atliktų vienas įrenginys ir būtų galima lengvai, greitai bei patogiai susitvarkyti. Nenoriu pasirodyti senamadiškas, bet ar nėra taip, kad tu pasiėmi šluotą ir išsivalai? Ai, bet čia žinokit. Viskas kur kas lengviau ir jo beveik nereikia stumdyt. Gerai, pažiūrim, kaip veikia iš tiesų. Aš pasimsiu keletą priemonių. Kada mes būname virtuvėje, baigus daryti valgyti, matome, kad reikia grindis naujai plauti, ar ne? Tai tiesiog eksperimentuojam. Bandom. 3, 2, 1 ir... Gerai. Užteks ar daugiau? Manau, kad užteks. Vaikai liko be pietų. Važiuojam toliau ir... Jisai viską išvalo. Smulkės, dulkės, purvas, kysta, sausa. Padarom rungtynės. Padarom. Aš sušluostį įprastai, senamadiškai, jūs su savo išmaniosiam technologijom. Gerai? Pažiūrim, kas laimės. Gerai. Ir aš principe esu pasiruošęs. Bandom, gerai? Gerai. Mūsų rungtynės. Tas, kuris laimi, tam atitenka arba šluostė, arba šis įrenginys. Gerai? Gerai. Tinka? Aš pasistengsiu. Pradedam. Jūsų zona, mano zona. Ir... 3, 2, 1. Pasižiūrėkime, kas išėjo. O išėjo labai puikus rezultatas. Pas jūs švaru, išvalyta, blizga, o pas mane dar labiau primurzinta. Ir dar aš pats visas murzinas. Galit blynus kept, man atrodo, iš šitos tešlos. Taip, Tomai, matai, kiek pas tave yra sąlyčio su purvu. Tokie įrenginiai padeda išvengti prisilietimų maksimaliai. Čia mes turime švaraus vandens talpą, į kurią pilame vandenį. Ir iš jos vanduo švarus bėga į volelius ir juos drėkina. Tuo tarpu nešvarus vanduo, jisai kaupiasi nešvaraus vandens talpoje, kuri yra čia, po voleliais. Visas purvas, važiuojant sukantis voleliams, yra nubraukiamas nuo volelių ir patenka štai čia. Tai reiškia, kad su voleliais mes valome švariai, sušluosti ar nematai, koks yra paviršius. Labai švariai, labai. Taip. Gaučiau atleidimą iš namų tokio valymo. Ir mes paimam nešvaraus vandens talpą, viską išpilame, išplauname ir praktiškai neprisiliečiam prie purvo. Volelius tuo tarpu mes galime nuimti ir jeigu tingime po kranu nuplauti, tiesiog sumetam į skalbimo mašiną, prasukam ir jie vėl švarus. Norint, kad namuose būtų švaru ir mūsų, pavyzdžiui, grindys išlaikytų tą pirmumo išvaizdą, reikia tiesiog periodiškai tvarkytis, prižiūrėti jas.
Taip, periodiškumas yra labai svarbu. Taip mes ant paviršių nepriauginame daug nešvarumų. Jos yra daug lengviau valyti nuolat, periodiškai tą darant. Žinoma, labai svarbu yra pasirinkti tinkamas priemonės ir atsižvelgti į paviršių rekomendacijas. Ir kaip daugelyje sričių, dabar į pagalbą ateina šiuolaikinės technologijos. Kaip šiuo atveju, ar ne, jau galim pamiršti tą tradicinę paprastą šluotą ir turėsime švarius namus ir sutaupysime laiko, galėsime jį skirti savo. Tikrai taip.